bet vienoje vietoje, žinau, būtų labai gražus, bet įvažiavimas į morgą. Mirtis, savižudybės, gaisrai. Blokiniam name tarp balkono ir kambario išdubasino tas mesieną. Viskas gerai, ten viskas laiko. Šaltibarščių spalvos kambarys. Ar tai namas, ar tai butas, ar tai komercinės patalpos. Kapinės rami, graži vieta. Kaimynystė rami. Rami kaimynai, ypatingai ramus kaimynai. Ponas kokį turėtų objektą. Oi. Pastebim, kad dalis mūsų žiūrinčių mūsų neprenumeruoja. Manau, kad reikėtų ištaisyti šitą klaidą. Paspauskite prenumeruoti ir gausite žinutę, kai tik paleisim kiekvieną naują podcastą. O jeigu šis epizodas pasirodė įdomus, tai paspauskite ir like bei parašykite trumpą komentarą. Būsim Ačiū labai labai. dėkingi. Ar buvo kada jūsų darbiniai veikloje objektas, kuris atrodytų liktais normalus ir gerai atrodantis, kaina gera, bet turi kažkokį vieną trūkumą ir dėl to trūkumo, nežinau, jisai neparsiduoda eilę metų ir keičiasi brokeriai, bet vis dar neparduotas. Oi. Vieną objektą turėjau, kuris dar ir dabar pardavinėjamas. Tai Kelinti metai? 21 metų vasarą. Bet toksai, aš net nežinau, kaip jį pavadinti. Toks senolis pasakoja, buvo 21 metų vasara. Rinko ledynai. Gražus oras. Lauke buvo plus 30. Tai Į rinką paleidom nuostabų objektą. Tai koks čia objektas, papasakok plačiau. Net nežinau, kaip jį pavadinti, ar tai namas, ar tai butas, ar tai komercinės patalpos. Tai va, tiesą pasakius, va, jisai dar ir šiandien yra parduodamas. Ir mes šiandien jį parodysim per tier listą mūsų. Matyt, savininkai ten tikrai neskuba, nes kaip labai mėgsta visi sakyti, mes niekur neskubam, tai ten akivaizdu, kad neskuba, nes ten dar iki manęs kokius 3 metus vyko pardavimo procesas. Tai Tilto gatvėje toks didžiulis 300 kvadratų, sakau, tarkim, pavadinkim jį butu per 4 aukštus. Patogu gyventi. Ir jis toks siauras, žinai. Aš iš karto parodysiu mūsų žiūrovom, kad irgi jungsim, kad matytųsi. Jo, ir aš sakau... Tai kame yra nepardavimo esmė? Kur yra jo didžiausia problema? Nes vieta tai yra superinė. Vieta yra superinė. Per terasą matosi Gedimino pilis. Bet neaiškiai jo paskirtis, kam tokį teisiškai daiktą paskirtis. Ne, gyvenimiškai. Panaudojamumas. Nes čia toksai, aš įsivaizduoju, kažkokia įmonė darosi savo kažkokias komercinės patalpas ir tuo pačiu, nežinau, ten ar darbuotojam, ar ten kokiam direktoriui toks komandiruotinis butas, penthausas. Tai esmė ta, turbūt aš bent jau kaip ir susidariau įspūdį, tai jo išplanavimas labai yra keistas. Jis yra per 4 ar 5 aukštus. 4, jo, plus ten terasa. Ir toks labai siauros erdvės, ten kambariai tokie pailgi. Parkingų neturi nei vieno, realiai arba reikia statytis gatvėje, arba bandyti nuomotis ten šalia. Čia labai gerai matos tas butas, jisai toks tarsi tarp dviejų namų įsiterpęs. Ir čia jo visas plotis ir yra. Ir tarsi, žinai, kaip ir liktai prestižas, nes vietą sufleruoja apie prestižą, tai toks, manau, epinis pavyzdys, kaip sakyti, nelikvidaus objekto. O per tuos metus, prieš tave pardavinėjo, tu pardavinėjai, šiuo metu rinkai kaina keitėsi? Čia, žinai, čia yra geniali taktika, tasme, kai nenuperka už esamą kainą, tai tu tada jį dar ir pabrangini, nes tada galbūt nupirksiu didesnę. Nes aš galvoju, jeigu ta kaina buvo per didelė, tai per tuos 5 ar 6 metus, kiek iš čia rinkoje, galbūt pasivijo rinka jų norimą kainą, bet ne, kaina irgi vis kyla. Karts nuo karto vis ten pasikeičia ta kaina, tai vėlgi pagal tokį daiktą, neatrodo, kad ten jau, taip, sumiškai ten didelė kaina, bet ne kainoj ten turbūt, sakykime, didžiausia bėda. Bet jeigu būtų už labai gerą kainą, manau, atsirastų pirkėjas. Turbūt taip. Taip, viskas yra parduodama, viską įmanoma parduoti, bet viskas nuo laiko ir nuo kainos priklauso. Tai šiandien norim padėkoti mūsų laidos rėmėjams, tai šiandien pas mūsų sugrįžęs yra mūsų buvęs draugas baldai1.lt, tai yra elektroninė baldų parduotuvė, kurie gali apstatyti ir likvidų, ir nelikvidų turtą. Taip, tai iš tikrųjų turi labai platų pasirinkimą, kainos tikrai yra draugiškos ir užeikit būtinai pasižvalgyti jų parduodamą turtą. Ir šiandien antras laidos rėmėjas, tai jau ištikimas mūsų tas skelbimo portalas,
kurios portaluose galima rasti daug to ir likvidaus, ir nelikvidaus. O yra paieškoje realu punktas, žinai, tik nelikvidus objektas. Arba tik likvidus. Arba likvidumo balai kažkaip tai galėtų būti. Kaip automobilį gali susirasti nedaužtas, tai čia irgi tik nelikvidus, ne? Čia gal mintis yra realu, žinot, pasitobulinti prieš konkurentus. Tai žiūrėk, mes laidos eigoje padarysim, žinai, tier listą, tai jie gali padaryti, žinai, kaip tier listė, kurioje ten grafai yra. O tu norėtum dėti tokį portalą, kur taip tavo jau ten nuvertintas nelikvidus turtas. Nu tai va, tai nežinau, truputėlį pakalbėjom, kas tai yra iš vis per nelikvidus turtas, tai pereikim prie tų priežasčių, kas padaro tą turtą nelikvidžiu, tai nežinau, turbūt nuo esminio bazinio turbūt galim pradėti nuo vietos. Apskritai turbūt yra objektyvus ir subjektyvus kriterijai, tai va, kaip ir sakai, tarkim, objektyvus kriterijai, tai va, būna ir vieta, ir aukštas, ir išplanavimas, ir ten kažkokie teisiniai, tarkim, dalykai ar statybiniai niuansai. Ir yra subjektyvus tokie dalykai, nu, nežinau, kažkokia istorija, tarkim, susijusi su tuo turtu, kažkoks šleifas besivalkantis, emocija kažkokia ten ir tai panašiai. Tai pereisim, man atrodo, per tos visus papunkčiui, tai gal, nežinau, pradėkim nuo vietos, kartais nelikvidumas sukuria tai, kad yra, tarkim, labai gera vieta, bet turtas, nežinau, neatitinkantis tos vietos. Jis yra, nežinau, ar blogai suplanuotas, ar geležinkelis kažkoks tai arti praeinantis, ar arti sraunios gatvės ir panašiai. Tai turbūt tai dažnai tampa to faktorium. Nu, tai bet dažnas dalykas, vėlgi, pavyzdžiui, kaip ten sako, žinai, geras namas ne toj vietoje, žinai. Taip. Kur ant kokio, žinai, ten pigaus sklypo pasidaro, ten tikrai gerą namą. Be privažiavimo, be transporto visuomeninio, o namas atrodytų, kad tikrai didžialiai šeimai ir vertas dėmesio. Arba, žinai, ten vėlgi, kaip sakai, vieta, bet koks nors, pavyzdžiui, visai faina vieta, bet privažiavimas, nu, tragiškas. Ten kokių žvyrkelių. Ir čia vėlgi prie pigaus turto kažkokio gali būti tas žvyrkelio privažiavimas, bet jeigu tas namas ten daugiau nei 500 000, tai gal jau tampa šiek tiek nelikvidas. Ja, turbūt iš pirkėjų labai dažnai girdim, ko jie vengia pirkdami, tai pagal tai galim ir susakyti tos kriterijus, ko dažniausiai žmonės vengia, tai reiškia, tas turtas turėdamas tas savybės yra mažiau likvidus. Tai turbūt lėktuvų kai kurie bijo, geležinkelio, jeigu labai arti, labai sraunios gatvės. Ir jeigu langai tas sraunę gatvę ir ypač miegamųjų, labai bijo žmonės triukšmo. Jeigu tai yra pirmas aukštas ir labai srauni gatvė, tai turbūt ir to viso kvapo ir pažiūrėjau, tarkim, kad paėmus va Vilniuje, ar ne, jeigu ten koks, kaip sakyt, šeimai skirtas butas ir, pavyzdžiui, Pylimo gatvėje, nu, tai visi labai žiūri, ar ten langai išeina į Pylimo gatvę, tarkim, ar į vidinį kiemą, ar jisai ten namas prie gatvės, ar kažkur truputėlį giliau kieme. Jo, šiaip senamiestis, aš irgi tą pastebėjau, kad senamiestis vis tiek ganėtinai yra sraunių gatvių ir to turto kaina labai koreliuoja su to, ar tavo ten yra į vidinį kiemą, į ramę kažkokią tai erdvę, ar į kažkokią sraunę. Dažnai langai labai žemai, tai tu ir praeinančių žmonės matai ir dar plus visas tas išmetamųjų dujų kvapas. Arba, pavyzdžiui, kaip visi žmonės, kaip sakyti, vertina aplinkoje esančią infrastruktūrą, kad, tarkim, kad būtų ten, nežinau, darželis, mokykla, parduotuvė kažkur netoli, bet netoli nereiškia kieme. Taip. Kaip, pavyzdžiui, ten Rygos gatvėje, kur yra tas toks žalsvas daugiabutis. Stiklinis. Stiklinis. Ir, pažiūrėjau, yra ten tokių būtų, kurie taip tiesiai tas mes žiūri ir įmy sieną. Ir kiekvienas automobilis atvežęs prekes, važiuodamas atbuliniu pypsi ir tas garsas, aš esu turėjus tokį butą pardavimui Santariškėse. Tai ten prie tos iki parduotuvytės. Tai sako, prabundi ir pyp, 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 pyp. Žinai, tai dar tokių būna variantų, kur, kaip sakai, gali praleisti juos, nu, tarkim, tik tai vietiniai gyventojai, tarkim, žino, tu šiaip atėjęs į apžiūrą gali ir nesusigaudyti, bet tuo pačiu yra ir kur, na, tu, kaip sakyt, vizualiai matai, kad, na, bus reikalų. Čia paminėjai apie tą parduotuvę, nukėlė mane, aš esu gyvenęs ant Antakalnio gatvės praktiškai, kur yra tas iki ties Šilo tilto. Tai ten toksai kombinacija buvo ir srauni gatvė, ir dar parduotuvė, kur irgi atvažiuoja tą fūrą, gal tenai parkuojasi.
Tai irgi buvo iššūkių, ypač vasarą tas jaučiasi, kai langus atidarai ir to triukšmo. Ir dar Antakalnio gatvėje būdavo, jeigu šalia stotelės troleibusų, Jo. atsidaro duris ir tu pro langą girdi. Kita stotelė. Arba tas, kai pajuda tas troleibusas, toksai kosminio laivo garsas. Bet pavyzdžiui, vat ir paėmus, kaip sakyt, mūsų kaiminystė, ar ne, tarkim, kad ir Kalnėnai, ar ne, vertinama vieta, viskas ten kainos kyla, taip toliau. Bet, pavyzdžiui, gatvė Lukšinės, tarkim, ten ta Šatrininkų prie Karalienės Mortos mokyklos. Ir va, irgi toksai labai specifinis dalykas, jeigu ten atvažiuosi paprastą ten vasaros dieną, viskas puiku, bet jeigu atvažiuosi, tarkim, šiuo metu, iš karto matai, ten yra didžiulis rautas automobilių, ten... Pauliau, ten tik 2 kartus dienoje, ten ryte, kai visi atveža ir maždaug apie 3 ryte, kai tau reikia išvažiuoti iš namų, turi pasiplanuoti. Išvažiuoti anksčiau. Arba prieš mokyklą, arba po mokyklos. Tai va, irgi toks niuansas, tai va, vieta taip yra. Ok, kitas labai dažnas irgi pasitaikantis, tai yra aukštas. Atrodytų kaip ir nekaltas toks rodiklis, kas čia aukštas, kaip jis čia gali lemti, bet dažnai sukuria tą nelikvidumo efektą, ypač ten, kai būna 5 iš 5 arba dar blogiau 6 iš 6 ir be lifto. Sportininkų butas. Tai prisimeni, kažkada ir pats turėjo objektą, va Šiaurės miestelį buvo 6 iš 6, bet, pavyzdžiui, tuo pačiu ten žmonės dar ir požeminį parkingą turėjo. Tai jeigu, 7. Taip, tai jeigu tu pasistatai mašiną ir lipi, tai tu realiai 7 aukštos lipi be kojytėm. Ypač džiugu, kai grįžti iš kelionės su lagaminu. Arba dar jeigu paimkim senamiestį, kur yra aukštos lubos ir 5 aukštas, tai tas aukštas irgi padidėja. Aš žinau, kad aš nevadinčiau jų nelikvidžiais. Jie likvidus. Sunkiau likvidus. Tai tie, kad jo, truputėlį sunkiau, bet jeigu kažkam tikrai patiks pats butas, tai manau, kad čia nebūtų tokia labai didelė kliūtis. Čia, žinai, vėlgi neuždėdi to štampo, kad, žinai, ten nelikvidus, tai reiškia neparsiduoda ar panašiai, bet jeigu, tai reiškia, kad jeigu tokį patį butą lygintum, nežinau, ten 2 aukšte, tai tas gerokai lengviau. Jis sąlyginai turėtų būti pigesnis, tas su nepatogiu aukštu kažkokiu. Tai. Ir pardavimui turbūt reiktų daugiau laiko pasiplanuoti, nes tikrai dalis pirkėjų atkris dėl aukšto. Ja. Ir ypač dar ką pabrėžčiau, jautrus yra tie butai, kurie yra didesni, nes tai yra šeimoms skirti butai su vaikais. Vaikai tai reiškia daugiau pirkinių, vežimėliai, kažkokie tai žaisliukai ir panašiai. Tai kur yra vienas kambarys, tarkim, ten gal gyvens porelė jauna ar vienas jaunas žmogus, tai jis kaip ir didelės problemas nedarys. Tai, pavyzdžiui, va, iš senų sovietinių būtų tas klasikinis 5 iš 5. Tai jau geriau, visi žmonės sako, jau geriau 9, pirmas savaime suprantama, bet 9 iš 9, nes 9 aukštą važiuoja bent liftas, o į 5 jau reikia kojytėm kapoti. Ir tie patys, pavyzdžiui, mūsų ankstesnėse laidose aptarti fliperiai, kurie perka perpardavimui, labai stengiasi vengti 5 aukšto. Aš sako, aš jau geriau truputėlį už butą 2-3 aukšte permokėsiu, negu paimsiu 5 aukšte. Nes jie žino, kad ilgiau užtruks jį parduoti. Pardavinėjimai čia tik dėl to, kad jis parsiduos, tai tikrai taip. Tik tai laiko užims. Bet mes galime įti kitą kraštutinumą. Gali būti žemė? Dar žemiau negu 1 aukštas. Aišku, verta paminėti, kad ir 1 aukštas taip pat irgi yra sunkiau likviduojamas. Nėra galbūt toks kaip ten 5 iš 5 be lifto, bet 1 aukšto, nežinau, aš jaučiu kartais žmonės baiminasi to nesaugumo, kad čia žmogus praeina. Gal dažniau 1 aukštas. Ar šaltis iš kažkokio... Senos statybos, naujos jau kažkaip žmonės dažniausiai teritorijos uždarus, šildomos grindys, tai kažkaip su naujos statybos lengviau. Bet jeigu tau ten visai panosiai vaikšto, tai nemalonu. Nepatinka tau, ne? Kažkaip nelabai. Ar ten į kokią parkavimo aikštelę, čia galų automobiliai parkuojas, o tu čia mėgamasis. Būna iš tikrųjų dažnai ir senamiesčio, naujamiesčio zonai 1 aukštas, bet ten, tarkim, kaimynas automobilį tau čiut ne prie langų privarė. Ir žiemą ateina užkuria ir vaikšto su cigaretė aplinkui. Ja, o lendant gilyn į žemę, tai apie cokolius, kaip sakyt, kalbant, tai ir tų cokoliniam aukšte būtų turbūt visokiausių, ar ne? Yra toksai jau visiškas gilus cokolis. Gilus cokolis, tikrai po žemę. Langeliai. Yra toksai... Būna dar tas pats giliausias cokolis, tai kai langeliai yra palei lubas, bet tu net dar žemės nematai, matai tokią sienutę ir virš sienutės, tik tai prasideda jau šviesa. Kažkokias. Ja, tai tokiuose dažnai būna ir bėda iš tikrųjų ir su drėgme, ir su saulė.
Bet būna, kur iš vis nėra langų. Ant Tauro Jo. kalno kolega kažkada pardavinėjo 2 mažiukus butukus, kur iš vis nebuvo nei vieno lango, bandžiau rasti. Tai gal ten skelbimą. slėptuvė? Bombų. Ir kad nebūtų labai liūdna, tai jie statytojas, matyt, kas jau ten įrenginėjo, padarė langus, langų imitaciją, Nupiešė. pakabino užuolaidas ir už to stiklo lango švieselės padarė, kad įsijungi, užuolaidas kaba, bet realiai tai ten siena. Nes O ten už to lango užkliavo kokią nors, nežinau, Eifelio bokšto vaizdą ar ten Jūra. Bruklino tiltą. Jūra. kokį. Bet būna tų tokių, kaip sakau, pussokolių, tas jisai per pusę aukšto, žemyn, bet ir tai nėra jau tas jau visai blogasis sokolis, bet jie vis tiek tokį truputį turi irgi, neigiamą šiek tiek atspalvį. Aš žinau, Paulius labai mėgsta cokolius pardavinėti. Yra jeigu tekę kas tavo, turi ne? cokolius, skambinkit, iš tam Paulius tikrai paims, sakė. Ačiū. Mes tave, Pauliu, prireklamuosim, žinok, tu neatsiginsi tas skambučių. Ok, kitas tada momentas, kuris irgi daro turtą nelikvidžiu ir dažnai susidurėm su išplanavimo iššūkiais. Ypač kai būna, vis tiek tų išplanavimo mados keičiasi, galbūt seniau kažkada buvo tas platus išplanavimas su dideliais kvadratų kiekiais populiarus, kai nežinau, 2 kambariai, 60 kvadratų. Bet dabar tos mados pasikeitusios ir toks turtas jau, tų turbūt tendencijų įvedamas tampa šiek tiek nelikvidžiu. Tai va, tai seniau būdavo vidurkis turbūt apie 5, standartiškai 50 ten ar su trupučiu kvadratų, 2 kambariai. Dabar jau yra apie 44, kem 3. Čia seniau gal aš sakyčiau dar daugiau, gal būdavo 60 kvadratų 2 kambariai. Bet tie sovietmečio, tai ten tie 2 kambarių būtai, tai Na, sovietmečio, taip. 50-aisiais, tarkim, Jo, statyti, jo, jo. dažnai Tai jau buvo būna jau po didesni. 60. Va ten aš paimčiau tos lasdinėlius pirmuosius, etapus ten tie pavasarį. Pilaitė daug Per kunkėmis, 62 kvadratas standartinis, bet dažnai būna ir tokių netitikimų, kur, nežinau, 2 kambariai, ten, žinai, 80 kvadratų, ten 3 kambariai, vėlgi, kokį nors, žinai, daug kvadratų, bet kambariai maži, vonia ten kokia didelė ir koridorius ten daug kvadratų atima ir toks, nelogiškumai. Žinai, čia jeigu šnekant apie didelius ir mažai kambarių, bet sakai, ten 80 ir tik jeigu vieno miegamo butukas, tai čia turbūt labai svarbu kainą įsivertinti taip, kad tu vis tiek konkuruoji su 2 kambarių butais, o ne skaičiuoti už kiekvieną kvadratinį metrą. Bet labai žmogui, labai sunku iš Sunku tikrųjų, šitoj vietoj, jo. nes vis tiek jisai... Visi pardavinėja po 4 iš kvadrato, tu čia man aiškini 3,8. Jo, čia va šita yra kartais momentas nustatyti tą kainą, nes atrodytų kaip ir 2 kambarių kvadrato kaina turėtų būti tokia, bet jeigu tu turi perteklinius 10 ar 20 kvadratų, Nusipirkęs 10 kvadratų mažesnį būtą puikiai gyvens. taip. Nors tikrai erdvę turėti, gražią, didelę, daug kas norėtų, bet tik tai vis tiek mokėtų už tai turbūt stipriai daugiau, ne visi. Kas liečia išplanavimus, vėlgi tai nėra tik tai kvadratų klausimas, dažnai būna šiaip tokių visokių keistumų, pavyzdžiui, kur ten kambarys be lango, arba ten virtuvė kažkur ten įspausta tokia ten. Arba kambariai dideli, bet virtuvė maža labai kažkokia, arba svetainė maža, o miegamasis ten pertekliniškai didelis. Jo, aš esu net buvęs šitam Užupyje, fainas projektas, viską ir rašo ten kaip tai 3 kambariai. Čia tas ant kalno, kur Užupio krantinėse? Užupio krantinėse, jo. Ten irgi eilę metų parduodamas tas butas. Jo, ten žmonės nusipirko, dabar vėl svarsto ten parduoti žodžių. Toksai nelabai likvidus daiktas, kaip sakyt, butas per 2 aukštus, kaip ir 3 kambariai, bet vienas iš kambarių yra be lango, tiesiog, durys įėjimo ir tada iškirsta anga, žiūri kambarys į svetainę. Tai jis nėra kambarys. Bet tai, Pauliu, čia tik tai kainos nustatymo klausimas. Aš labai panašu dabar turėjau Karoliniškėse, tai taip mes ir nustatinėjom, ne kaip tokį pat kokybišką 3 kambarių, irgi buvo svetainės iš vieno miegamai langas, tai mes žiūrėjom, kad jis būtų 2+. Toks kaip geriau negu 2, bet prašiau negu 3. Tai tada viskas labai teisinga. Ja. Būna, žinai, tarkim, ten brangesniam, tarkim, sektoriui ir net, tarkim, kur dideli būtai, tai, pavyzdžiui, netgi problema gali būti, nežinau, pavyzdžiui, ten 120 kvadratų būtas ir, tarkim, vienas sanmazgas. Arba kur reikalingas labai, iš tikrųjų, ten antras sanmazgas, bent jau ten, tarkim, tualetas su kriauklė elementariai.
Bet ką reikėtų paminėti, kad kartais šitie visi trūkumai gali tapti kaip ir privalumais. Tarkim, tu gali tokį butą įsigyti pigiau, bet jeigu tu matai viziją perplanavimo, ką daro būtent tie fliperiai ar kažkokie investuotojai. Ar patys savo nusipirkę žmonės. Jo, kur tu, tarkim, būnagi tikrai tų butų, kur perteklinė kvadratūra, bet tu lengvai gali padaryti, tarkim, 3 kambarį. Ar tu gali iš virtuvės padaryti kambarį, ar nežinau, suformuoti antrą sanmazgą kitam gale. Ar kokia drabužinė patogia, praeina, arba ten užsiūti, už sienas tie stovai yra. Bet žinai, turbūt sutiksinu, žmonės dažnai, neturi kartais to erdvinės fantazijos, kaip gali būti, kaip padarai, tarkim, kai jau fiziškai yra padaryta, ir atrodo, taip logiškai. Taip, didžioji dauguma nori to galutinio vaizdo, bet ką aš sakau, kad yra ir galimybių toje. Čia mūsų darbas yra pertikti ir nupiešti vaizdą, kaip galiu pasidaryti. Mūsų ir ant investuotojų, kurie būtent to ir užsiema, turbūt. Jie ten galėtų gal ir daugiau išvelgti pliusų ir panašiai. Sienų perstumdymą. Ok, tai tada judam prie kito punkto, tai įrengimas kartais padaro patį turtą labai nelikvidžiu. Tai įrengimas tai plačiai... Kodėl jokie signai? Ką turi galvoje? Nes jau iškart prisimenu tos variantus, kur žiūrėsim per tier listą, tai tikrai išlaukit, tada žiūrėkite, kitos vietos bus įdomių perliukų. Tai plačiaja prasme įrengimas tai yra ir interjero pats stilius, ir spalvų gama, ryškumas. Paprastai, tarkim, kartais būna įrengia toks ekstravaganza, žinai, ten Versalio rūmus, klasikinį kažkokį labai jau. Jis sako, paprastai kalbėkim, ekstravaganza. Tikrai, negražus butas, taip sakykime, mane kartais būna. Kartais to kičo labai daug atrodo, lyg ir bandyta kažkokią prabangą padaryti, mačiau Pašilaičiuose vieną tokį butą. Tiek atrodo sudėta į jį vieną butuką, 3 kambariai turėtų būti kaip dideliam name. Ir kai labai didelės detalės, tos vietos atrodo labai mažai. Perkrautas, visai ne tai vietai, visai ne toks butas. Tai tokį parduoti ypatingai sunku. Bet čia ką tu sakai, kad būna kartais ta stilistika nesuderinta, kaip ir kažką lyg kūrė dizaineris, bet kažką lyg ne dizaineris. Jo, ten namui, arba kaip ir matai brangus daiktai, bet jie nedara tarpusavį, bet iš kitos pusės kartais būna ir gerai dizainerių įrengtas turtas, bet tas interjeras yra toks specifinis. Pavyzdžiui, yra ta gili klasika, kur su visais ten baldų paraitimais. Pavyzdžiui, Amerikoje, tarkim, žmonės labai kažkaip mėgsta, tarkim, tą gilę klasiką, o Lietuvoje, su jie labai reikia atsargiai. Esu turėjus vieną tokį su visom žolaidėlėm, mėlynos spalvos plytelėm, su gėlytėm ir kvarbatkėliais visais. Gražus daiktas, bet jų tokia specifinė pirkėjo reikia. Iš tikrųjų, buvo mano kaimynys, ilgai irgi labai pardavinėja tas namas, jis jau net išoriškai truputėlį neįsikomponuoja į bendrą kvartalo stilistiką, bet viduj, ten tikrai buvo padėk dieve, tas toksai juodas interjeras, kaip 200 kvadratų, žinai, juodas interjeras, raudona virtuvė, raudonas šaldytuvas, raudonos plytelės vonioj, maži langai ir ant 200 kvadratų, sakykim, 3,5 kambario. 2-3 pliusą, ne? Jo, ir labai sudėtingas, labai nepatogus išplanavimas, žmonės ten, nežinau, savo statėsi, 2 vyresnio amžiaus žmonės galvoja, kad ten gyvens, bet paskui prisėjo, kaip sakyti, parduoti. Ir labai nepatogus daiktas. Tai čia galima daug ką sudėti, žinai, kaip sakyti, ir stilistika nepataikyta, ir vidus, ir išplanavimas. Ir daug metų iš tikrųjų kankinosi su to būsto pardavimu, kol galiausiai kažkas, kaip sakyti, jį paėmė ir persidarė. Bet čia, kai yra toks pretenzingas interjeras, aš sakyčiau, visai suveikia galbūt tas posakis, kad reikia išlaukti savo pirkėją, kad ir kaip mes nemėgstam šito posakio, bet būna tikrai, nes aš irgi... Ir būna ir sako, noriu. Jo, aš irgi pardavinėjau tiesiog Tarandiai, 100 kvadratų kotedžiukas, tiesiog tipinis kotedžiukas, bet įrengtas gilia klasika. Ir toks atrodo, kas gali į kotedžiuką, žinai, kai ten būna senamiesty gili klasika, tai viskas ok, bet kotedžiukas ir klasika, brangi klasika. Bet atvažiavo žmonės, kurie iš Klaipėdos persikelinėjo, apėjo, sako, mes praktiškai visus šitus patys baldus turim, tik tais ten, čia mūsų čia kopija, sako, yra būta. Tai tiesiog, sulipo pirkėjas su pardavėju kaip kirvis su kotu. Žinai, kaip būna
įsirenginėja, tarkim, žmonės, tarkim, namus arba, pavyzdžiui, ten reikia remontuoti ir sako, nežinau, ten, žinai, kokia čia dabar spalva dažyti, ar kaip čia dabar įrenginėti, nes kažkas ateis, sakys, aš noriu ten, nežinau, rožinės spalvos, bet dažniausiai, kada tu padarai bendram skoniui, 9 iš 10 tiks. Jeigu tu padarysi ten, nežinau, rožiniam, ten oranžiniam spalvom, kaip sakai, turbūt tam vienam iš 10 tiks, bet tas vienas jis irgi kažkur egzistuoja rinkoje. Ja, bet ten, sakykime, 5-10 metais ir buvo labai madoj tos ryškios sienų spalvos. O, čia galima padaryti atskirą visą epizodą. Kada nors su dizainerė pakviesim šitą. Šiaip jeigu mus žiūri, kokią dizainerę galėtų mums parašyti, galim, mes šiaip planuojam padaryti tokią atskirą laidelę apie įrengimo stilius, laikmečius. Kaip keitėsi jie bėgant laiku, nes mes patys matom ir net ir tos pačius butus esam pardavę, kur viena stilistika perdažys visai kitas daiktas, bet kartais grįžtant prie temos, tai tos ryškios spalvos tada buvo mado ir būdavo kiekvienas kambarys kitokios spalvos. Tai dabar žiūrint, esam ir ne kartą perdažę prieš pardavimą, nes tu net nuotraukų negali normaliai padaryti, atrodo skelbime tos spalvos dar ryškesnės, net nesinori eiti ir žiūrėti. Bet kartais net būna ateini į tą interjerą ir tu gali pasakyti ten poros metų tikslumu, kada jis buvo įrengtas. 2004 metais įsirenginėti pagal plytelių spalvą. Man charakteringiausia tai yra Šiaurės miestelio būtai tie 27-26 įrengimai. Kur visi virtuvės turbūt iš to pačio tiekėjo. Iš Alanto. Ir sienos oranžinės, vaikų kambarys žalsvas būna dažniausiai, ten kitas mėgamasis koks kreminis. Ir didžioji dalis plytelių iš dvarčionių keramikos. Tai čia... Su gėlytėm. Ja. Jo, bet kartais tas įrengimas būna ne tai, kad ten kažkoks labai charakteringas, bet aš pastebiu, būna tokių butų, kurie yra jau pavėlavę galbūt su remontu, atsinaujinimu. Ir tas turtas, jo net naujinus, jisai tapo nelikvidus. Kaip ir jisai buvo geras, bet jisai tapo nelikvidus. Tarkim, nežinau, liko 2000 metų san mazgai, visi san prietaisai, jie kaip ir geri, bet jau tiesiog moraliai yra pasenę. Bet čia tik kainos klausimas tokia atveju. Taip. Įvertink, kiek kainuos san mazgą atnaujinti. Ne, tai Patricija, visi yra kainos klausimas. Viską įmanoma parduoti. Kartais net kaina nepadeda. Jau tada turi labai mažai. Tai va čia turbūt ir pierlistė, kaip sakyt, kai kalbėsim ir reitinguosim. Ar kaina išsprendžia? Yra tokių, kur, ten nežinau, kieno ten klausimas, ar ten kainos, bet kaip sakai, jo, yra nelikvidžių arba ribotai likvidžių, kurie taip už tam tikrą kainą jie, kaip sakyt, parsiduotų. Bet žmogus, dažnu atveju jisai žiūri ne kaip į nelikvidų daiktą, ar tarkim į tą savo būstą. Jam atrodo, čia kaip ir viskas okei. Ir tada yra darbas paaiškinti. Ir dar turbūt trečia kategorija būtų papildant tai, kad tu dabar sakai, kad kartais pakeitus su labai minimaliom investicijom tu gali jį likvidžiu padaryti. Perdažius, pavyzdžiui, sienas, tą labai specifinę spalvą nuėmus. Čia kolegos visiškai gal prieš porą savaičių ėjo dažyti sienas, ta prasme, samdė žmogų, nes buvo šaltibarščių spalvos kambarys. Būčiau padėjus. Šaltibarščių spalvos kambarys. Ir labai madinga dabar. Per šaltibarščių dieną reiktų paleisti pardavimai. Atvirus namus padaryti šaltibarščių dieną. Ir perdažius visiškai kaip kitas butas būtų. Tai tokia visiška smulkmena, kur tik pataisyti jie reikia. Per atvirų durų dienas pirkėjus pasitinkinę su obuolių pyrago su šaltibarščių lėkštė. Ant sienos agurkėlių priklijuoja ridikėlių. Karapiukų. Bet šiaip, ką Patricija gerai paminėjo, kad kartais tas kainos klausimas yra tam, kad, tarkim, tu išspręstum pinigais tą dalyką, ar suremontuotum, ar perplanatum, bet kartais ta kaina tiesiog padeda tau susitaikyti su minusu. Kaip pažiūrėjom tą tilto gatvėje, kur tu jau nebepakeisi iš planavimo, tu nebeperstatysi to buto, bet tiesiog, jeigu gera kaina, tai tik to susitaikau, labai gera kaina, nusiperku objektą ir gyvenu susitaikydamas. Tai kaina kartais padeda susitaikyti, o kartais tiesiog jį padaryti likvidžiu. Taip. Ok, tada yra kitas niuansas, dėl ko turtas tampa nelikvidžiu, tai yra teisiniai dalykai. Tai yra pridavimai, nepridavimai, naudojimasi tvarkos. Turbūt vienas iš dažniausiai pasitaikančių tai naudojimasi tvarka, kai labai geras objektukas, labai geroj vietoje, tikrai patogiai išplanuotas ir gyvent galėtum,
bet bankai nefinansuoja arba prašiau Ribotai finansuoja. finansuoja. Jo, tai vat tas būna toks turbūt. Bet dabar vienas. finansuoja naudojamasi tvarka. Patikinu dar kartą jūs. Jo. Jo, bet taip vis tiek, vėl nežinai, kada vėl nefinansuoja. Jo, to čia tas yra. Sebas nefinansuoja. Sebas ne, jo, šnekėm, sakė, O, kategoriškai. bet žinai, yra ir tokių variantų, vat, esu porą kartų buvęs, kur sako, man reikia būtą parduoti, ir, žinai, pasako konkretų adresą, ir sakau, čia tikrai, sakau, atskiras būtas, tai jo, būtas, žinai. Ar paskui ten registrų centro išrašai išsitraukia ir matai, kad jie visi yra ten 4 būtai, bet jie yra visi bendrasavininkai. Ir, pavyzdžiui, ten vienas iš jų yra, tarkim, valstybė. Tarkim, jie... Ir ką tai... Tuose 4 būtai ir esi visų bendrasavininkas? Visų po dalelę turi. Visų po dalelę turi. Geras. Jeigu jie būtų vienodo ploto, tai turėtum 1/4, teisingai. Nu, ten skirtingos ten tos bet dalys, jeigu bet, būtų- žinai, ką dažniausiai žmogus sako, ne, bet mes čia, žinai, ten monstrui 30 metų čia tas mes šitam būtė gyvena. Čia nieks priekaištų neturi. Jo, nieks neturi priekaištų, o juridiškai tai reiškia, kad atėjus, tu negali garantuoti, ar čia tavo daiktas, ar čia tavo daiktas, ar čia tavo daiktas ir nepasidarė tos vadinamos naudojimuose tvarkos, kur apsibrėžtų, kad čia mano, čia tavo, čia tavo. Tai visiškai esu nesenai su klientais turėjęs atvejį, kur viena iš kaimynų, senas žmogus, jinai tiesiog nieko nenori rašytis, jai gerai taip, kaip yra ir viskas. Ir tada vienintelis kelias, daryti per teismą, nes mes ten ir šnekėjom, sakau, net nėra tikslo dabar startuoti su kažkokiais pardavimais, reikia šitą teisinę bėdą tas mes susitvarkyti. Taip, prie tų turbūt labai nelikvidžių, sakyčiau, ir būna žmonės turi bute, 3 kambarių bute, turi 1 kambarį arba 2. Ir irgi sako, kaip man jį parduoti. Tikrai labai nelikvidus daiktas, nes nieks nenori pirkti to gabaliuko buto ir ten tų 2 kambarių. Arba dar prie tokių nelikvidžių priskirčiau, kai namas, bet jo paskirtis, tarkim, ūkinis pastatas. Čia buvo atėję pas mane irgi vieni vystytojai, va čia labai geroje vietoje statysim, Ūkinukus. bet 5 namai bus ūkiniai, 1 gyvenamasis, nes ten kitaip negalima, tiesiog 1 namą gali pastatyti. Tai ir sklypas turbūt žemės ūkio paskirties. Jo, žemės ūkio paskirtis nekeičiama ir tokių... Bet ir karvės svetainiai galėsi laikyti ir pats gyventi. Jo. Patogu visai. Palangoje dabar daug visokių tokių atvejų, ten sukasi vystytojai iš padėties, vėlgi ten jie sklypas, tarkim, 1 bučių, 2 bučių, ir ten, nežinau, 4 padaro tas. Didelis vienbutis gaunasi. Jo, gaunasi 2 būtai, tada ir 2 ūkiniai pastatai, nors jie ten visi 4 kaip ir vienodi ir toks, Tai ir Kalnėnuose tokių yra, su ūkiniais pastatukais kaip būtais. Norit, aš jums Palangoje parodysiu turbūt patį nelikvidžiausią turtą. Jisai dabar ne antriniai rinkoje yra, ne antriniai, bet neskelbiamoje rinkoje, kiek žinau, yra parduodamas tarp 4-5 milijonų. O, jau rimta. Ir tai yra Palangoje esančios dušinės. Žinot šitą istoriją? Žinom. Čia, kur Palangoje yra pastatyta vietoj dušinė paskirties namas, ten visiškai ant kopose praktiškai prie... Tai dušą turi, aš spėjau čia vis dar. Tai tikrai turi. Investavo milijonus, bet jomis nesinaudoja. Ir iš tikrųjų ten, aš kiek žinau, savivaldybė netgi yra pastačiusi kažkokius pareigūnus, kurie stebi, ar ten tuo turtu naudojasi. Ar žmonės tikrai atėję iš karto eina į dušą? Tai ten gali tik duše naudotis to pastatą. Ateini ir į dušą. Tai nežinau, kaip jie išspręs tos teisinis niuansus, bet labai tai čia turbūt vienas tų sudėtingiausių kabliukų, kad kartais gal ir kaina gera, bet žmonės nepasiryšta pirkti tokio turto. Ir tu esi toks kaip ant padidinamojo stiklo, jeigu tu ten kažkur, nežinau, miškuose esi, gal ten ne, bet tu čia esi ant piedestalo praktiškai. Taigi praeitoj vyriausybė ir buvo, kai ministrė gyveno ūkio paskirties pastate. Taip. Tai čia, bet ten įrodė teismai, kad negyventa, ten... Tai kartais užvažiuodavo kiaulių pasišęsti. Bulvės morkos. O galiausiai viskas išsisprendė, kad tai nebe ministrė. Tiek. Jo, yra ir kitų, tų teisinių niuansų iš tikrųjų, ir tas pats, pavyzdžiui, antstolio klausimas, ar ne, tai kaip ir butas nuo to dažniausiai prastesnis nepasidaro, bet visa situacija yra iš tikrųjų sudėtingėja. Ir vėlgi jie būna tikrai, painių situacijų ir esu prieš gerus metus labai sudėtinga situacija su antstoliu turėjęs, kur
sudėtinga situacija, buvo nelabai geronoriškas antstolis buvo ir galėjom kaip ir išsispręsti, kaip sakyt, lengviau tą situaciją, bet, sandoris įvyko, bet sakau, būtas kaip ir gaunasi, truputėlį pigesnis negu įprastai to, ko būtas rinkoje. Bijo pirktų automatiškai daug mažiau pirkėjų, daug mažesnė konkurencija. Ja. Ok, tai teisinius, man atrodo, kažkiek palėtėm, situaciją susidarėt, judam prie kito. Statybiniai iššūkiai, tai gali būti mediniai namai, išgriautos nešančios sienos. Tiesiog, dažnas dalykas, tarp blokiniam name, tarp balkono ir kambario išdubasino tas sieną. Viskas gerai, ten viskas laiko. 30 metų gyvenami, niekam neužkliuvo. Bet tarybinė statyba. Ir atėjo brokeris ir viską sugadina ir kliūna jam čia viskas. Arba būna nupjauna, tarkim, dalį, išpjauna, tarkim, dalį sienos ir matininkas mato, tarkim, kad jau buvo, kaip sakyti, pakeitimas ir atrodo, taigi ten tos sienos, kiek čia ten trūksta, taigi nenugriuvo tas namas. Bet pirkėjas, tarkim, perkantis su paskola, tokio būto negali nupirkti. Ko neįteisinti visi tie pakeitimai. Ja. Arba kitas toks paprastas momentas, tai yra laiptinė. Baisi tiesiog laiptinė. Turtas labai gražus, geras, bet čia susidurimo turbūt senamestinėse objektuose, kažkur tais geresnėse vietose. Aš turėjau Raugyklos gatvėje kažkada butą, jis labai gražus, didelis, ten 200 kvadratų per 2 aukštus, vos ne kaip namas senamestį, bet tu turėjai per tokią, žinot, kaip būna tokia medinukė, tokia įstriža laiptinė, su tokiais mažais langiukais, tu lipi ten viskas traška, braška. Kažkada, Užupės turės prie Užupio angelo, ten vienas iš nedaugelio būtų su balkonu į Užupio angelą. Bet užeini laiptinę, ten atrodo, kad įlūšėtas, su grindim. Kolegė, vieną pardavinėje stoties rajone, fainas daiktas ir rekonstruotas pilnai, bet tokios smulkmenos, eini visą laiptinę tikrai baisi ir pagal duris, matai išorinės kaimynų duris, tu matai daug savivaldybės būstų, gyvenami, negyvenami. Ir kadangi tavo, tarkim, būstas yra 4 aukšte, tu bent gyventum 1, susiremontuotum. Nereiktų tau lipro juos visus. Taip, o tu ten jau gyveni 4 ir viskas. Ir tikrai sunku iš tikrųjų tokį objektą parduoti. Aš Pilies gatvėje turėjau irgi su tokia ypatingai baisia laiptinė, irgi medinė. Tai labai nuteikinėdavo žmonės prieš apžiūrą, nes galvoju, jeigu ateis kokia damutė ir pamatys tą laiptinę, tai net neįsibūta apsisuks. O kaip tu nuteikdavai juos? Tai pasakydavau, kad labai fainas. Ateikit su darbiniais rūbais, gerų batų nesidėkit. Kabalukai mašinai tegu lieka. Ne, pasakydavau, kad tikrai labai fainas būtas viskas, tai ką matot nuotraukose, laiptinė liūdnoka. Ir kad aš jūsų susitiksim kieme ir paskui nueisim kartu truputėlį tą tokį suvaldyti situaciją, nes tikrai aš pati, kai atėjau, atidariau laiptinės duris ir toks, o dieve. Žinot, dažnai tie, pavyzdžiui, statybiniai niuansai, mes išskyrėm atskirai statybiniai ir teisiniai, bet dažnai jie būna susiję. Ir dabar tokį, statybinį teisinį kazusą turiu, žodžiu, kaimynai prieš 30 metų, tarkim, jie ėmė, vizualiai net nelabai matosi, kai esi bute, nes ten toks buvo prie virtuvės sandėliukas iš vienos pusės ir iš kaimynų pusės. Ta prasme, pas vieną nišą ir pas kitą nišą. Pas jo, niša ir niša. Ir ėmė... Išsitiesino. Išsitiesino. Tas gavosi, kad... Kaimynų butą prisijungė. Kaimynų butą prisijungė ir atidavė kaimynam irgi ten gabaliuką buto. Jo. Ir viskas. Ir ten yra, sakykime, 1 kvadrato klausimas. Ir viskas. Ir viskas tau griūva, turi atnaujinti, net ne tai, kad atnaujinti kadasinę bylą, turi daryti projektą, leidimą statybos, ten vėl susirinkti kaimynų parašus, ten metai laiko, jeigu nedaugiau, nes dabar ir tvarkos yra pasikeitusios, labai ilgas procesas. O realiai konflikto nėra. O konflikto nėra. O žmonės susėdo, susitarė, aš tau tą duosiu, tu man tą čia pasikeičia. Taip ir buvo. Ir nematė bet čia nereikia pasigauti ant to, kad konflikto nėra, bet nėra jo ties šitais savininkais. Taip. Pasikeitus tai babutė į kitą savininką, sakys, pala, tu čia įlindęs į mano esibutą. Ir tu į mano įlindęs butą. Turbūt didžiausi konfliktai būna dėl tvorų. Jo, aš norėjau paliesti irgi šitą, kad sklypuose irgi būna, aš nežinau, čia prie statybinių, bet
irgi ten, nu, tai čia tu imk mano šitą gabalėlį, aš šitą užsitversiu. Mes nuo ir- senų laikų tai buvom sutarę. Čia dar mano tėvukas buvo sutaręs su jo mačiutė, kad čia tikrai taip viskas bus. Vėlgi, pavyzdžiui, iš tų statybinių niuansų amžinasis Pilaitės terasų projektas, statybinis teisinis niuansas, kur buvo neprijungtas. Su kanalizacija. Tai vakar straipsnis, dabar tai antras buvo jau atsirado. daugiau turim. Na, Prie Lentvarė esantis kažkoks projektas irgi be kanaleikos. Trakų link vadinasi. Taip, ir, pavyzdžiui, neprijungtas prie miesto komunikacijų, kas turėjo būti padaryta, ir nueina ten kažkoks šleifas, tarkim, spaudoj ir natūraliai, tada sunku tau parduoti būstą, nors ten gal tu ir gražiai, ir fainai įsirengęs. Kaip jūs manote, jeigu parašo spauda straipsnį apie projektą ar apie tą būtą, tampa tas turtas šiek tiek nelikvidžiu? Jeigu neigiamą straipsnį parašo, Žinoma, kad tokie ar apie... rašo teigiamus straipsnius? Gal parašo kartais vaikai. Štai kartais visokių tų straipsnių. Užsakomuosius nebent. Visokių tų straipsnių buvo ten, kaip sakyt, konkrečiais ten vardais gal neminint, bet yra buvę tokių straipsnių, kur tikrai, buvo piktas, bjaurus pirkėjas, ar ne? Ir jisai jisai iš savo pusės, kaip sakyt, papasakoja, tarkim, situaciją, nors ne visai taip buvo. Ten gal nepatiko ten, nežinau, vystytojų tonas, kaip sakyt, gal ten forma nepatiko atsakymų ir iš to, kaip sakyt, kilo konfliktas. Šiaip pilnatis buvo. Galbūt, bet nuo to nepasidaro nelikvidus, kad ten būtinai jau ten atsirado kažkoks ten neigiamas straipsnis spaudoj, lygiai taip pat kaip ir apie, nežinau, kokią nors kavinę kažkas ten komentarą neigiamą parašo, bet jeigu yra tendencingai eina, kaip sakyt, atsiliepimai, tai matyt, kažkas jau yra neigiamas. Aš čia dar vieną tokį statybinį nelikvidumą prisiminiau, žinot tą Tauro kalnų leidžiantis kalną, kur su iškabom, šitas namas griūna. Jau mačiau vieno plakato nėra ant balkono. Jo, ten istorija yra tokia, kad senas namas buvo šalia ir pradėjo statyti, ką man atrodo, ar ne? Gelbėkit. Suvirpėjo sienos. Tiksliai, bijau pameluoti, gal klysiu. Jo, pradėjo administracinį pastatą statyti ir ten kažkaip tai dėl pamatų, dėl gruntų buvo ten sakyta, kad gruntai netvirti, ten reikėtų daryti rimtesnės pamatus ir panašiai. Ir žodžiu, jie duoja sutikimą jungtis prie jų namo, prisijungė prie to namo ir tam name pradėjo trūkinėti sienos. Ir išsikabino patį savo reklamą, kad šitam name dabar nekilnojamą turtą būtų sunku parduoti. Bet aš galvoju, jie išsikabino, jie kaip ir savo turtą, tai ta prasme likvidumą susimažino, kaip ir tą grėsmę parodė, bet aišku, jie turbūt nori į save atkreipdėmėsi. Jie sprendė kitas problemas. Jie iš kitos pusės tą situaciją mato. Mes kaip brokeriai važiuodami, matydami kiekvieną balkoną sos griūna namas, atrodo jo. Mes galvojam, kad tik negaučiau tam pardavinėti objektą. Arba kai nusijims bent jau. Būna tai kartais ir tų paprastų, tarkim, situacijų, ten Vilniuje Trakų, kad tai būtukas, pavyzdžiui, atrodo fainas, investicija į būtukas, ten jį galima pilnai sutvarkyti, nes remontuotinas, bet kiauras stogas. Kiauras stogas ir tipo jį kaip ir jau lyg tai numatyta tvarkyt, bet taip ir bus. Kol nesutvarkys, tol tas turbūt būtas ir neparsiduos, nes tu realiai negali normalaus remonto daryti. Saulė matai? Ten nėra taip blogai, bet prabėga vanduo, tai susitvarkys ir kas tau paskui... Bet dažnai būna situacijų, kur pardavėjai nori tarsi gauti tą pilną kainą, nes va čia jau greit sutvarkys arba čia jau greit išasfaltuos, bet tai tada, kai sutvarkys ir išasfaltuos, tada tą kainą tu ir gausi. O jeigu tu nori perkelti tą riziką, kaip sakyt, pirkėjai, tai pirkėjas turi gauti geresnės sąlygas. Atsižvelg dabar į tai. Jo, kad jisai rizikuoja, kad taip galbūt gali sutvarkyti, galbūt nesutvarkyti, bet rizika turi savo kainą. Jis rizikuoja, kad ar bus sutvarkyta, kada bus sutvarkyta, kiek tai kainuos ir dar diskomfortą šiuo metu turės. Tai čia turbūt yra daug tų dedamųjų, dėl ko reiktų mažinti kainą. Kažkada dažnai yra klientų ieškojau investicijai būto, žiūriu Pylimo gatvėje ten prie sinagogos, žinai. Tikrai geras daiktas už gerą kainą, žinai. Jau iškart daug šauktukų, kas... Jo, bet toks, žinai, žiūri tas nuotraukas, nematai kažko tokio, sutiko parodyti, žinai, atvažiuoja ir ten ta visa laiptinė toksai, žinai, kur jau nuo lubų krenta, žinai, tinkas ir net tas tinkliukas toksai, žinai, medinis. Uždėtas, žinai, kad balkonų kad nekristų, tai atrodo, žinai,
pasiskambinau ten namo administratoriui, sako, visiškai avarinės būklės namas. Tai... Bet tai tu supranti, kad ne tik laiptiniai bėga, tai lygiai taip pat ir butuose visur. Nebūna, kad tik laiptiniai bėga. Kažkada senais laikais, čia 2015 Panerių gatvėje tokiam bute buvau ir įeini, ten taip kapitaliai remontuotinas butas, žinai, bet irgi buvo matyti kiauras stogas ir taip svetainiai, taip tinko toksai didžiulis burbulas, žinai, susidaręs. Žinai, net pro jį baisu eiti. Užkris ant galvos. Atrodo, žinai, kokią, žinai, sušluotkočių, taip, žinai, bakseltumį. Čia pavojinga. Ir ten visos lubos asmen nukristų. Ten gali ir pritrenkti gerai. Tai, žinai, tai, pavyzdžiui, tarkim, tokį, kaip reikėtų pardavinėti. Čia nėra tik tai apie, žinai, buto remontą. Bet... Ir jeigu žmogus tas, kuris pardavinėja, neturi pinigų, kad sutvarkyti, jie gali tik tai parduoti taip, kaip žinai. Yra. Tai čia vienintelis būdas mažinti kainą. Čia vėl ateina tie, kurie mato viziją, tie, kurie mato galimybės. Turi finansus. Turi finansus, nesunkiai sutvarkysim, išmano techninės statybinės žinias ir sako, čia nereik bijoti, čia viską sutvarkysim. Tai. Ir pereikim prie paskutinio nelikvidumo faktoriaus, tai yra psichologiniai faktoriai kartais būna. Tai yra butai... Ignai, sakydamas, psichologiniai faktoriai. Tai yra butai, kurie galbūt nieko blogo iš pirmo žvilgsnio neturi, bet galbūt juose kažkas tai galėjo įvykti ar įvyko, tai gali būti, nežinau, mirtis, savižudybės, gaisrai ir kiti negeri dalykai, kurie galbūt galimai gali sukurti kažkokią energetinę blogą aurą. Kaip jūs žiūrite tai? Čia visą tai žmonių galvose yra iš tikrųjų. Jau esu... Bet ar tu norėtum, pavyzdžiui, jeigu žinotum? Pavyzdžiui, jeigu žinočiau, kad parduodamas labai geras namas ir jis parduodamas tik todėl, kad išsiskyrė žmonės, kai kartais būna pajautrinti. Aš šito neminėjau. Žinau, bet jeigu žinotum, kad ten, pasikabino žmogus, kaip sakyti, ant lemputės. Buvo namas, kur žinojau, kad pasikabino, tai nepardavinėjau. Ta prasme, tai vat veikia šiek tiek, tai tavo irgi galvoje. Jo, taip, tai veikia, manau. Nes net nežinau, kaip reiktų šnekėti su klientu. Geriau, jeigu aš nežinočiau, tai viskas būtų gerai. Bet kai pati žinai ir kad tai faktiškai yra priežastis, va žmogus išėjo Anapilin ir čia jau reikia tą namą parduoti, vis tiek toks yra pasąmonė. Žinai, būna, tarkim, tų likvidžių, kaip sakau, žinai, būtų vas ta psichologinė aura, bet, žinai, ten kokie fliperiai, vienodai, viskas gerai, ten, žinai, ten ar numiro, nenumiro, gerai, va, viską išvešim. Ne, gal jie pasikviečia ten tas energetikus, išvalo tą energiją. Kuniga pasikviečia pašlaks. Bet dažniau čia, va, gal tie psichologiniai faktoriai lemia, kada žmogus, tokį savo būstą, tarkim, perkasi, ar ne? Taip. Ir visokių yra buvę tų variantų, kur ir žinojo, tarkim, ten kaimynai, pavyzdžiui, kokią ten liūdną istoriją, tarkim, to namo. Ir toksai, Bet yra tikrai, kur vienodai. Kad jeigu, tarkim, ten žmogus, vis tiek žmonės miršta, ta prasme, miršta ligoninėse ir namuose. Ir panašiai, tai, aš manyčiau, jeigu ten savo mirtimi, tai galbūt nieko labai ir blogo, bet jeigu ten kažkokie negeri dalykai įvyko, ar nežinau, kažkokie gaisrai ten pasikartojantis. Arba nežinau, čia ar vietos čia skaitykim faktorius, žinai, ar psichologinis faktorius. Pavyzdžiui, buvo toksai pažįstamų namas, tarkim, Žaliakalnį, žinai. Fainas namas, geras daiktas, žinai, bet, pavyzdžiui, jie turėdavo kaimynam pirkti malkas, kad padangų nedegintų. Čia kaimynai, čia žinai, toksai, kaip ir tavo daiktas geroj vietoj, geras daiktas, bet tiesiog paskui pardavė jie tą namą. Čia jau net sunku sugalvoti, prie kurio priskirti. Ar čia prie statybinio, ar prie teisinio. Čia aš manyčiau, reiktų naują skyrių padaryti kaiminystė. Esu irgi turėjus, tai kaimynė rėkaudavo visą laiką išėjusi laiptinė per visas apžiūras. Tai irgi supranti, kad ir koks fainas butas būtų, nesinori tos kaiminės matyti laiptų aikštelį kiekvieną kartą grįžus. Toks jausmas prie skylutės stovėdavo. Liekutės tos. Taip. Aš šiaip iš tų tokių neigiamą aurą turinčių butų, tai iki šiol atsimenu vieną savo objektą, kurį teko pardavinėti,
kuriame gyveno ir mirė po to, kaip aiškėja žmogus, kuris, tiesiog galbūt likimo buvo nuskriaustas šiek tiek, praradęs savo protą buvo, atsiskyręs nuo visuomenės, ir ten tame būte, visokiausių, kaip sakyt, grožybių ten buvo galima rasti. Geriau tu man būtum nerodęs, atmatyti. Aš parodžiau nuotraukas kolegom, tai iš tikrųjų į detalės nesileisim. Ir altorius, kur buvo, ir tokie, pavyzdžiui, kai kur. Jeigu tu nežinotum tos visos istorijos, gal ne taip kraupiai, žinai, atrodytų, bet, pavyzdžiui, ten jo buto numeris, ten, žinai, kaip pavyzdys būtų ten 66, žinai, tarkim, o jisai vieną skaičių, žinai, ten apsukęs, žinai, ten 69, žinai, tarkim, begalybės ženklą padaręs. Begalybės jo, ten ženklą padaręs. Tada ten, žinai, nusikirpęs ten elektrą, ten savo, žinai, juodai lubas ten išsidažęs. Ten... Keistenybių. Bet jo, jau pardavinėjant tokį butą jau neįmanoma ten buvo nei slėpti, nei kažko ten sakyti, ko realiai turbūt nereikėtų daryti. Tai buvo, aišku, pirkėjai supažindinti, kas ten toks gyveno, ką jie po to padarė, greičiausiai, kad suflipino. Suflipino, sutvarkė, išvalė aurą. Ja, išvalė. Kažkas gyvena. Ir tai, žinai, pavyzdžiui, padarai kapitalinį remontą, ar ne, ir ateina žmogus į naują, šviežią, kvepiantį, kaip sakyt, būstą, kaiminysę, tarkim, jeigu ten, žinai, normali, Svarbiausia, durų numeriuko nepamiršti, pakeisti atgal, atkabinti. Atsukti. Yeah. Čia kaip, žinai, automobiliai būna irgi ten daužti ir panašiai, sužinok ten jo automobilio istoriją, įvesk numerį, žinai, galėtų su butais irgi būti. Pagal unikalų numerį, ne? Su nuotraukom, žinai, koks tas butas buvo ten ir panašiai. Tai va, tai pereikim gal prie mūsų tier listo, bet prieš perinant prie tier listo norėčiau jūsų tokį klausimą užduoti. Išvardinom 7 ar 8 mes šitas kriterijus, o kokiam jūs negyventumėt patys bute, ar kurio nepirktumėt, kuris būtų deal breakeris jums, nežinau, po 3 išvardinkit kiekvienas. Kas jums būtų taip? Čia žinai, kad gal ne tai, kad negyventumėm, bet išplanavimą pakeisti. Ja. Jeigu, žinai, kalbant apie butus, man atrodo, kad yra cokolis. Aš irgi cokolį, ne? Cokolis, aš suprantu, iš pragmatinės pusės ir kainos klausimą. Tai gerai, būna gerų variantų. Cokolis, o namas yra su pečium, su kieto kuro katilu, kur malkas reikia. Individualus namas, ne? Jo. O trečias? O trečio nėra. Debūnė du pas mane. Tinka. Gerai, Patricija. Aš gal ne tiek, kad cokolis, bet kad be langų, jeigu yra, visai nėra jokio lango. Šviesą įsijungčiau. Irgi tas pats, ar ne? Ja, tai man šitas būtų. Nenorėčiau gyventi, bet vienoje vietoje, žinau, būtų labai gražus, bet įvažiavimas į morgą. Arba prie laidojimo namų. Nes ta prasme ne dėl to, kad... O prie kapinių? O kapinės man nulis emocijų. Kapinės rami, graži vieta. Kaiminystė ramina. Rami kaimynai, ypatingai ramus kaimynai, bet man laidojimo namai tai tas ištisinis liūdnų žmonių srautas. Ateina, išeina, atvažiuoja, visi juodai apsirengę su gėlėm, tai man va šita, jeigu tu pro langą tą matytum, tai man va šita vieta būtų turbūt toks jau visai deal breakeris. O tavo, Ignai? Aš galbūt, jeigu imant butą, tai nenorėčiau buto medinėme name. Jo, ypač... Irgi, man atrodo, daug yra, bet jūs čia, jeigu paminėjot cokolį, tai man atrodo, daug problemų yra su mediniais namais. O kaip būna kartais žvėrynė, kokia man atrodo... Vieta nereali. Pavyzdžiui, dar būna sutvarkytas. Ir brangus daiktas būna, ja. Žinai, bet būna skelbimuose, kur tu matai pirmos nuotraukos, pavyzdžiui, fainas ir atrodo, ten kaina gera, žinai, ir žmogus eina per tas nuotraukas. Ir pastatą pamatė. Ja, būna kartais. Tada nenorėčiau turbūt irgi su kažkokiais blogais įvykiais, su bloga aura. Skyrybą neįtraukit. Ne, skyrybą ne, aš turiu menį galbūt labiau, kai savo norų žmonės nori pasitraukti iš gyvenimą, tai galbūt tokiam nenorėčiau. Ir trečias, net nežinau, kokį čia priskirti, gal prie kapinių. Irgi kažkoks tai toks gal. Man kapinės ne, tai man visai...
Nu, pažiūrėjau, man ten, žinai, Prie paėmė Rasų kokios kapinių. nors Rasų, jo, ten, Nu. žinai, kokią Gardino gatvę per Rasų Taip. kapinių. Na, Atrodo, ten- tu ne prie istorinės vietos, atrodo, gyveni, arba ten Paco gatvėje, žinai, ten irgi. Nenorėtum ten namo? Ne, jeigu tenai gražios tos kapinės ar ten toliau jos, bet kai būna tokių, žinot, nedidukių visai ir ten tavo langai išeina. Ne, aš tai ir sakau, man Bet labiau čia- tas čia jo, vaikštančias čia draugas. toks- Jo, Čia jo. kiekvienas su savais. Jo. Vienas su savais. Tai gerai, tai pereikim prie mūsų tier listo. Tai tier listą mes dabar parodysim Laukiu. 10 jau ir parduotų kai kurios, ir kai kurios dar pardavinėjimus objektus ir įvertinsim pagal nelikvidumo laipsnį, kaip mes kalbėjom, kiek jis yra nelikvidus ir kiek jis yra sunkiai realizuojamas. Ignas Kad- jau juokas sunkiai tvardo. Ne, tai tu sunkiai tvardai. Kad šiaip yra realizuojamas, tai jau mes čia tą patvirtinom, viską galima parduoti, bet kiek tai yra sunkiai. Taip. Ir kuriai kategorijai priskirti. Kiek tam būstui reikės laukti savo pirkėjo? Tai gerai, tai pradedam nuo Kauno, va čia žmonės nori, kad mes Kauną paliestumėm. Paulius mums tokį parinko Užliedžiuose esantį namą, labai brangų namą, kuris kainuoja 1,1,1,1,1 milijoną Aš kiek 100. atsimenu, čia kaina keitėsi irgi daugybę kartų. Nu, sakykim, paprastai, Tai gal čia yra, energetiniai dalykai lemia. čia yra Henytės vila. Daktaro Henriko vila. Taip. Ir turbūt jo nelikvidumas yra tiek dėl statybinių vairių dalykų, kiek labiau dėl pačios istorijos namo. Dėl gyventojų. Bet tai gal yra žmonių, kas buvusių. kaip tik nori. Čia turbūt, žinai, čia tas Prisiliesti variantas, prie čia tos turbūt istorijos. tas variantas, kur tu nuperki ir jį galbūt pritaikai visiškai kitiem dalykam, ne Darželiui. realiam gyvenimui, net ne darželiui, aš įsivaizduoju, kažkur buvau skaitęs, kad tokį, žinai, vos ne kaip Bažnyčia. modernios istorijos muziejaus eksponatą, žinai, apie tuos 90-ųjų laikus, žinai, kur Čia ekskursijas kaip gali Ukraina daryt. yra Janukovičiaus vila, kur... Vat kažkas tokio, žinai, kur gali ateiti ir pažiūrėti, ir va ten kažkokios istorijos, ar ten, žinai, ant projektorių kažkokie ten seni kadrai, žinai, Jo, čia Kaip- šiaip idėja galėtų būti Kaip- jo. muziejus. nes kad jį Vyrai pirktų, susipūrom vaikštą aplinkui, kokie, žinai, tokie. nes vėlgi tie Kriminalinio pasaulio muziejus. Užliedžiai, tai yra, nu, toks Kauno priemestis, pakankamai paprastas ir tokią pilį, aš nelabai įsivaizduoju, jinai turbūt, na, realiai, sakau, nėra pritaikoma. Šiaip čia pagal tos bokštus tai galėtų ir bažnyčią netgi padaryti. Bet Čia, šiaip žinai, aš, tam bokšte daugiau vietos negu kai kuriuose būtuose Vilniuje. aš vat įsijungęs ant mazgų nuotraukas dar prie ko priskirčiau, prie tų, kur jau yra pavėluota renovacija ir atnaujinimas, kur nu, yra labai pasenęs įrengimo stilius, kur jis Žinai, kaip ir veikiantis, gal viskas tvarkoja, bet... Nekeitė čia tos kranus jau, žinai. Tai va, pasižvalgėt po, jeigu dar nesat matę, tai šiaip senai sklando jau skelbimas, keli metai. Daktaro vila. Šiaip čia ir filmą tą filmavo, gautas iškvietimas lietuviškas. O, matai, yra pritaikymas. Filmavimui jis O, filmavimui. tinkamas, taip. Tai va, tai šiuo Netflix'ui reikia metu parduoti irgi idėją. pardavinėjamas, tai kur mes įdėsime šią vilaitę mūsų tier liste? Į dugną. Ta prasme, dabar čia pas tave Į dugną. likvidžiausi ir nelikvidžiausi. Jo. Likvidžiausias yra žalias, Taip. nelikvidžiausias yra esas raudonas. Tai raudona. Ir raudoną, tu Ir taip raudoną. iškart statai. Tai iš Nu, žinok, Aš jo, ne, jau, gal. jau ir metų šitiek rinkoje, ir istorija, ir nepritaikomas moraliai daiktas. pasenęs, ir... Bet tai ką, tik pats sakei, kad galima. Bet ten Nu, gal tai ten- sienose lobių yra, nebent. Bet žinai, Dėl kas to. ten... Nu, Aš jau gal neduočiau visiško S, aš duočiau A, bet jau Aš kaip tai... jūs... Aš esu, žinai, aš Esą. pritariu Nu gerai, Pauliui. jūs tada Man nubalsavote. atrodo, dar ilgai jisai kabės. Taip. Nebent nusipirks kas nors filmavimui. Gerai, pereikim prie kito. Čia jūsų mėgstamiausias iš Čia tikrųjų. favoritas tikrai yra. Aš čia jau grįžtam į Vilnių. Įdomiausia tai, kad jis yra aprašytas kaip 11 metų mūrinis namas. Ne, nu, Čia turbūt daug komentuot labai nereikia. Negali šaipytis, bet nu, čia toks, žinai, kur sakom, iš atraižų, tas surinktas namas, nu, čia kažką lipdė, dalipdė, priklyjavo. Čia ypač neakcentuojamas tas fasadas, bet matosi, kad nu, čia yra medžiagų stygius Įvairiausių. buvęs, matosi ir architektūriškai jis toks lipdytas, dalipdytas. Nei namas, Čia jau geriau- nei sandėliukas. Toks. Čia jau geriau Neblokuotas statybų namas. ekspertą nesivesti, žinai, tikrinti, nes... Vidus irgi šarmingas, taip pavadinkim. Šiaip matosi, kad žmogus čia darė savo rankomis, kaip žmonės mėgsta. Nu, pažiūrėjau, net pasakyt. vidus neužtinkuotas, nu, blokeliai, va.
Jo. sudėti ir viskas. Nu. Bet yra išbaigtų kambarių. Va. O, Čia padaryti Versalis tualete. Luvras, čia gal Luvro lobby ir nuėjo į šitą tualetą. Nu, va, čia matosi. Labiau matosi, jo. Nei gerbuvio, nei trinkelių, nei nuogrindos, nei kažkokios Ir pats terasos. statinys, neaišku, iš ko ir kokiais Bet gabaliukais. fasadas gražiai mečina su žole. Ne, nu, čia kaip sakyt, negali juoktis, šaipytis ar kažką, nu, žmonių gal finansinė situacija leido tokį namą turėti, bet kalbant mes apie likvidumą, apie ką mes šiandien kalbam. Jo, tai jį parduot būtų be galo sunku, čia jį turbūt geriausia būtų parduot kaip sklypą. Nuverst visai ir pastatyti Bet lengviau nei daktaro vilą gal parduoti šitą. Ne, nu tai žinai, ir kaina N kartų mažesnė. Tai Jo. apie tai... Tai turbūt dėl to ir lengviau. Bet aš tai lyginčiau ten su šitose sodose, su sklypų kaina. Vėlgi, sodose būna tų namelių, tasme konfeti ir iš tikrųjų yra gal ne taip drastiškai atrodančių, kaip sakyt, namų, kurie taip irgi iš seno sodo namo, ten lipdė, prilipdė, bet čia tiesiog jau taip, nu, vizualiai labai rėkiantis. Tai nėra architektūrinio vientisumo. Ir matai, dar jeigu būtų įsidėtas kaip sodo namas, ten koks nors, tai vėl kitaip gal skambėtų, o čia 11 metai ir mūrinis namas, vis tiek Nes šiaip vieta tai pakankamai graži, Vieta tai nes labai priešais kelią, asfaltuotas privažiavimas yra ir yra Čia labai priešynas, gera. tai tikrai labai šiaip graži vieta. Tai... Geras sklypas, verskit Vilniop namą ir pasistatysit. Gerai, verskim jį į terlisto. Tai Į ką? antrą nuo viršaus. Aš A, sakau, į A. Neprimatų raidžių A. Kur gali gyventi jame, bet Gerai, dėkime į A tier listo ir judėkime prie kito mūsų varianto. Kitas variantas, jis yra šiaip Vilniaus senamiestyje, galima pradėti iš tikrųjų nuo vietos, parodyti, kad vieta yra Gedimino prospekto vidurys praktiškai čia prie Kudirkos aikštės. prie Vilniaus gatvė, ar ne? Jo. Vieta puikia. Puikiai, nuostabi, A lygio senamiestis, bet yra vienas bet. Įsijungiam butą ir matom, kad langai kažkodėl yra palei lubas. Ir tai mums iškart suponuoja, kad tai yra cokolis. Šiaip, kai va taip žiūri nuotraukas, visas šviesas sujungtas, atrodo, viskas čia gerai. Bet aš tikiu, kad ateisi ir ten bus visiška tamsuma. Ir man atrodo, šitas butas, kur miegamosius iš vis nėra langų, ne? Jo, ir ką dar atkreiptinas dėmesys, kad matot šitos žaliuzytės, diena naktis ta vadinama, tai greičiausiai užsidenginėja ir nuo praeivių, kurie turbūt eina palei šaligatvį. Tai... Ir tu nusileidęs į tą cokolį, nusileidai dar vieną cokolį, dar giliau, kaip Paulius sakė, po žemė. Ir dažnu atveju, vėl, kaip minėjau, tas nesijaučia nuotraukose dažniausiai, bet jie ir būna dažniausiai tas toks oras stovintis, biškai pripliekęs ar drėgmė jaučiasi. Pelėsio gali būti kažkas. Pelėsio gali būti, taip, labai dažnas dalykas iš cokoliniuose aukštuose. Bet yra vienas pritaikymas šito būto, tai yra trumpalaikiai nuomai. Aš va šitą norėjau paminėti. Nes kaina yra labai gera. Ne konkrečiai apie šitą atvejį, bet buvo Bokšto gatvėje būtas nuostabiai suremontuotas, labai fainai, gražiai, netgi, sakyčiau, prabangiai įrengtas ir jisai trumpalaikiai nuomai buvo. Trumpalaikiai nuomai užimtumas didelis. Skaičiai labai gražiai dėliojasi ir kaina motyvuojanti, bet šiauriai ilgai parsidavinėjo. Ir vat buvo sunku surasti tą investuotoją, kuris tiesiog apsimtų ten, perimtų tą visą, kaip sakyti, dalyką. Ir nu, tai rodo, kad vis dėl to yra ribota. Skaičiais, bet visi supranta, kad ir likvidumas yra svarbu. Taip. Jo, tai dedam jį, aš manau, kad jį čia prie tragiškų tikrai nereikėtų dėti, nes jisai yra tikrai ir gera kaina, nu įsivaizduokit, 4 kambariai, 230, tai investicija nedidelė. Išnuomavus 4 kambarius, nežinau, kad ir ten gal pakambariui galima, jeigu taip maksimalios gražos vaikantis, tai tikrai galima gerai visai turėti. Tai ar C ar B dedam? Netgi prie C. Aš prie B. Aš prie B irgi siūlyčiau dėti. C, manau, kad bus. Jūsų dauguma. Gerai, dėkis. Jūsų dauguma, tai ką aš esu jumis mušęs. Tai buvo jūsų dauguma, žinok, aš neturėjau balsą. Dabar, sorry. Gerai. Tada mes čia palaukit, kiek jau čia vertinam 3. Pereikime prie šito varianto. Jis jau buvo parduotas.
Šiaip iš pirmo žvilgsnio, vat pasižiūrėkit. Butas, kaip butas, židinukas. Jo. Jis yra viskas su jo labai gerai, viskas fainas, tvarkingas butukas. Natūraliai kyla klausimas, Kas blogai? Kodėl jūs įtraukėte į šitą sąrašą? Taip, tai čia turbūt tas bus prie švelniausio. Čia yra esminis dalykas, turbūt įsijunkime. Jo, vienas iš faktorių yra aukštas. Tai yra 5 iš 5 be lifto ir kitas faktorius yra išplanavimas. Išplanavimas galbūt čia gali klaidingai šiek tiek atrodyti, bet realiai čia užėjus, tai čia yra virtuvė, 30 kvadratų, čia yra svetainė, su židiniu svetainė, už tokius net nėra durų, tokios stumdomos pintos duris. Tai realiai čia yra viena bendra erdvė. Ir yra vienas 11 kvadratų mėgamasis. Tai realiai toks 2 kambarių butas. O viso kvadratūra 71 kvadratinis metras. Tai iš tikrųjų buvo šiek tiek iššūkių parduodant, bet aišku parsidavė tas butas. Bet vat irgi, kas turbūt iš to išplanavimo jau čia balėtus elementų, kad jisai, aišku, vėlgi, čia turbūt išsprendžiama, galima perkelinėti svetainę čionai, čia daryti miegamai, aišku, miegamajam židinys lieka, galbūt irgi ne visiškai. Romantiška savotiškai. Čia, žinai, dar kai kas pataisomi, kaip ir tokie, Va tik kitas klausimas, sakai, židinys, ar tikrai jį naudoja tą židinį? Šiaip sakė naudoja. Buvo savininkai naudoja. Jo, nes ne visada naudoja, kai 5 aukštą reikia susinešti malkas be lifto. Aš irgi tą patį galvojau. Tai va čia klausimas. Glėbį paėmė vieną. Kitą kartą eidamas dar vieną glėbį ir dar vieną glėbį. Ir visas nuo to glėbio grįžti purvinas. Nu tai čia turbūt prie švelniausių mes dėsim, ar ne? Čia lengvai pataisomas. Bet turintis šiek tiek. Bet stringantis pardavimas. Ir aukštas čia buvo, ir išplanavimas. Tai 2 tokie elementai sukūrė. Gerai, pereikim prie legendos, klasikos, kuris klaidys. Kiek irgi rinkoje labai daug metų buvo. Jo, jis ir probėgšmom pasirodo kartais skelbimuose. Čia yra Šaltinių gatvėj, tiesiog paprastam blokiniam name esantis butas. Nors kai žiūri nuotraukas, atrodo, kad čia žiūri... Bet čia ne blokinis namas, Ignai, čia ir mūrinis. Bet čia net nebesmė, turbūt, čia šiaip Versalis. Bet tiesiog namas, jo, ne senamestinis kažkoks. Ir čia net ne namas, o ne būtent ne senamestinis, o eiliniam bute, vat visas šitas. Čia žiūri, atrodo, kad čia Versalio rūmus žiūri, tai... Ir žinai, kas blogiausia, tai ne tai, kad... jį būtų vertinę kaip remontuotiną butą, jį įkainojo kaip prabangų butą. Ne, tai aš tikiu, kad kainavo šitas įrengimas tikrai daugiau. O kiek kainuotų dar nulupti viską? Taip. Nu, čia sunkus variantas eina savo. Ir jau čia tikrai tam vieninteliam pirkėjui, kuriam tikrai patiktų, nes... Čia žinot, kai būna kartais ta klasika gili, bet jinai vis tiek turi savo gerbėjų. Toks stilius gerbėjų, nu... Čia ne klasika. Nežinau. Kunigo reikia, ne? Gal. Nu tai va. Net neįsivaizduoju, kas galėtų būti pirkėjas tokiam daiktui. Tai kur mes jį pastatysime? Aš prie padėčiau. Pas Henriką eičiau. Aš pas Henriką irgi statyčiau. Pas Henriką eitumėt? Nu, jisai labai ilgai sklando rinkoje, turbūt lygiai tiek pat, kiek Henrikas. Tai dar mes nežinom, gal ten irgi kokia istorija buvo, gal ten dar ir koks nors kitas faktorius įsijungia. Gal psichologinių kokių įsijungia dar faktorių, ne? Gerai, toliau tada judam prie kito mūsų objekto. Nemenčinės plente Antakalnyje. Paulius daugiau pakomentuos. Čia panašus į tavo prieš porą pavyzdžių rodytas variantas. 84 kvadratų 2 kambarių butas. Labai nepatogaus išplanavimo, nes ten ir kelios nešančios sienos ir gaunasi, jog 2 kambariai, didžiulė vonia, neproporcingai didelė ir realiai maži langiukai ir beveik neišeina perdaryti jo į normalų 3 kambarių butą. Bet mane ant pakilo. Kiek jisai iš viso kvadratų? 84 kvadratai ir 2 dar kambariai. Dar didesnis nei mano tas. Dar didesnis negu tavo ir 5 aukštas be lifto. Ir vienas ant mazgas, mega didelis. Ir... Nu dar pasakyk, kad kaimynas koks nučiūžęs ir bus pilnas kompas.
Ne, kaimynas viskas tarp. Ir moraliai pasenęs įrengimas, vat, pagal San Mazgus mes matome, kad Visiškai, tas pavėluotas remontas. Labai sudėtingas objektas, jisai galiausiai parsidavė, ten darė kapitalinį remontą. Ir aukštas 5, ne? Taip, Tas aukštas taip, be lifto. Kosmos. Bet ir namas renovuotas. Bet namas renovuotas. Ir vieta gera. Bet labai sudėtingas objektas, labai ilgai laukiam pirkėjų. Už 115 ir prasidėjo? Čia, žinai, čia mes seni atgal, laikai. jo. Tai seni laikai. Ne. Tai Jo, turi komplikuotų, aš galbūt sakyčiau, blogesnis nei mano tas aptartas, Taip. gal į B tada B. mes Į B. įstatom. B. Šitas. Orų į berods. B. Gerai, judam tada prie 7 objekto. Jis yra pas mus tada jau mūsų matytas Tilto gatvės milijoninis namas. Tai matys praustas. iš karto atkreiptinas dėmesys, kaina 1,3 milijono. Ta kaina visų metais kyla, kiek žinia. Bet jisai Čia, pats... Pauliau, tu šitą esi nusifotografavęs prie to baseino? Aha, jo, va čia prie džekuzę. Šiaip čia įspūdinga terasa, džekuzė, matosi. Čia tikrai yra tam, Gedimino pilis. nekvesenuojam nei vaizdo, nei nieko, bet vėlgi net ir tas vidus, jisai kažkada buvo tikrai ten high-end ir ten aparatūra labai mandri, kurios mandros detalės, parketlentės ten iš Ispanijos, kurios ten vežtos ir žodžiu, daug pavieniui gerų dalykų, bet jie tarpusavį kažkaip nesijungia. Ir vis tiek viską nukilina tas išplanavimas. Ir jo, ir tas išplanavimas ir per 4 aukštus, jeigu čia, žinai, būtų New Yorkas, tai, žinai, gal ten ta vieta, kaip sakyti, išneštų Manhattanas, bet kadangi esam Vilniui, sakau, aš sunkiai... Išlepę esam Vilniui, gerų objektų turim, Taip. jeigu tokių nieks nepia. New York'e tinka tokie Bet, žinai, montai, ne? ir kaina, pagalvok, žinai, Taip. milijonas ten su trupučiu. Tu įmoniai savo nepadarysi, tarkim, čia tų patalpų, ar ne, tarkim, ten parkingų nėra. Bet 324 kvadratai, labai daug. Ir į viršų, žinai, tasme, ir jie kyla. Čia nebent daryti tą kombinaciją, kaip apačioje kažkokį tai savo ofisiuką, nežinau, Ką ir ten sakau. advokatų kontorą ar kažkas, o viršui pats gyveni. Ten. Nu taip, bet Jo, va jo, 7 jo. metai, žinai, va, žmonės neskuba, bet ir Bet aš pigiai manau, kad neskuba. čia išsprendžiama su kaina būtų, turbūt, jeigu būtų Jo, nes- patraukli ta kaina. Nes vat, pagal dabartinę kainą, tai aš manau, žmogus turėdamas tiek pinigų tikrai geresnį variantą gali Taip. nusipirkti. Tai, Gerai, tai tada vertinkime jį, Tilto gatvės objektą. Turbūt, štai gal ją labiau statyčiau. nu, va, gal vis dėlto. Gerai. Gerai. Gerai, toliau tada judam į 8 mūsų objektą. Ką turim? Turime. O, perliukas. O, Patricija čia pakomentuos. 18 kvadratų butas. Šiaip Per pirma daug nuotrauka labai šitas. sužavinti, Tai, atrodo. žinai, ne kasdieną išgersi, žinai, 18 kvadratų per 2 aukštus. Pilies gatvė. Pilies gatvė. Prisimeni, kažkada buvo žmogus atėjęs į mažo butuko apžiūrą 18 kvadratų ir taip, žinai, įeina ir Kur duris dar? čia jau viskas. Kur realiai batų nenusavęs galėtų visą butą apžiūrėti. Čia ir taip per 2 aukštus, žinai. Tai vad jis tikrai unikalus visiškai, nes 9 kvadratai pirmam aukšte. Va, ir laiptai, viskas, antras aukštas. Ir dar langai va šitą kiemelę. Tai. Tai Tamsu. tikrai. Taip. Bet čia antras aukštas, ar ne? Antras aukštas, bet vis tiek tu visiškai matai langą kaimyno priešais, tokiais Sumojuot stačiais laiptais, apačioj sofutė tokia mažesnė tilptų. Bet čia įeini ir iš karto esi virtuvėje. Čia iš koridoriaus. Pirmas žingsnis ir įpuoli tu plauni indus. Ir batus pakrauklę Ir iš karto įskalbenkę. Iškart Batus gali į indaplovę Iškart pasidėti. įskalbenkė, nes to nėra jos kur kitur pakabinti. Juokas juokais. Ir čia aš kaip Kur matau, draugams susijęs ant laiptai laiptų? nėra visai komfortiški. Laiptų galima. Aš turbūt netilpčiau pro štangą. Tilptum. Tilpčiau. Keliais tilptum. Okay. Aš jau dviese neliptume ant šitų laiptų. Ne, man tai buvo visada klausimas, gerai, jeigu ir nupirksi, nes paskui dar turėkliukus padarė savininkas, kaip čiūžinį užnešti viršų reiktų. Susukta. Nu, Užčiužinti tais laiptais. bet, tai va tikrai nereali vieta. Daiktas, kaip 18 kvadratų jau galima visai... Taip, Kas butuką nupirko? Man turėt. įdomu. Nežinau, man nepavyko po ilgų Jo, kančių su juo, Geras. bet va, tas ir gundydavo žmonės, kad 18 kvadratų Pilies gatvėje Taip. kaina tokia gal plius minus buvo tais laikais,
bet ateidavo, tu nieko, nei baldą. O tai gerai, investicinis variantas, kodėl trumpalaikės nuomos čia negali padaryti? Gali. Numeti čiužinį ir viskas. Gali. Jo, viršui numeti, bet parašai iš karto Airbnb, pavyzdžiui, kad važiuoji tik su mažais lagaminais. Nes Tai lagaminas pirmam aukšte. Netilps. Jeigu dar batus. Pirmam aukšte pasidėti lagaminus, antram gyveni. Bet taip jau, iš tikrųjų, ypatingas mažumas daikto, 18 kvadratų kaip ir skamba gerai, bet kaip per aukštus. Žinai, gal ne laiptus reikėjo daryti, bet Batutą. kaip gaisrininkų tas stulpas, užlipti reikia. Virve, žinai, kaip mokykloje užlipi. Tai daiktas, kuris tikrai, aišku, rado savo pirkėją, bet labai sudėtingai. Nu gerai, įvertinkim, kur jie padėti. Bet man šitas netrodo. Man jis irgi netrodo. Jo, bet Man keista, kad sudėtinga. Jo, nes vis tiek Kaina to buvo 18 tuo metu. kvadratų tokį investicinį perkiną, vis tiek tavo tie reikalavimai, jie mažesni. Taip, tai vat, ir buvo pagal tą metą kaina kvadrato teisinga pagal aplinką, bet pagal išplanavimą jinai nebuvo teisinga. Ir kiek apžiūriu vis ateina, niekaip. Žinai, iš to, ką pasakoju, va dabar kaip pasakoju, atrodo, norėtų įdėti į B, bet jeigu taip nepasakotum, aš didėčiau Į C. Na, aš irgi taip pasvarstau, tarp B ir C. C, galim Aš tai dėti C, nes jis, ta prasme, jo vieta. Taip, gerai, Bet pritariu. tik trumpalaikį. Taip. O kaip čia pas mus įvairiai pasiskirsto. Gerai, žiūrim tada sekantį variantą. Pauliaus šitas variantas yra Kauno gatvėje. Nu vėl čia sugrįžtam prie tų Langiukai. cokolių. Jo, grįžtam į cokolių rinką ir čia cokolis su visokiais niuansais buvo, jisai ir buvo... Pelėsio buvo? Ir buvo biski ir pelėsio, ir tos jautėsi drėgmės ir, kaip kartais būna tokia, nemylėtas daiktas. Ir plius buvo negyvenamoji paskirtis. Ir langai čia į Kauno gatvę? Ne, ten buvo į vidinį kiemą, bet vat kaip ir Ignas sako, ten beveik toksai, kur matai tos langiukus, ten kojas matai žmonių praeinančias kieme. Ir dar vienas dalykas, pasakysiu. Aha, ir šitą, ir būdavo, man einu tam bute ir jau taip beveik su plaukų viršum jau lubas, tas jau braukė, nes tiesiog labai žemas lubas. Ir kas nupirko? Žmogus investicijai nuomai, tai vėlgi, žinai, jį truputėlį atšviežino, padarė normalesnę ventiliaciją. Ventiliacija išvelgia. Taip, ir tas žinai, ten nuomai, ten paleidė, kad ir dabartiniai, tarkim, rinkoje, vis tiek ten kokį 350 išsinuomot. Jo, jeigu jo gera kaina, nuomininkui, kaip sakyt, turbūt didelės. Taip pats gal nenorėtum gyventi, bet nuomai tai aš labai panašu irgi Kauno gatvėje žiūrėjau, irgi va taip langiukas pačiam viršui virtuviai. Visas darbastalis nuklotas žemėm. Iš viršaus, kadangi ten vaikšto visi. Taip, iš viršaus visos dulkės iš kiemo, kur vaikšto žmonės, tau krenta ant darbastalio virtuvės. Nu, čia jau dėčiau prie S. Tokio objekto. Jo, bet ta prasme, tai tu nematai, dėl to, kad, paprasčiausiai matyti visos dulkės, viskas tau pareina. Šitą aš nieko blogo labai nematau, man atrodo. Žinai, jisai realybėj... Aš gal prie B. Jeigu aną cokolį dėjom prie B, aš irgi prie B turbūt, kad čia panašaus. Man šitas gal geresnis, kaip, ta prasme, ten miegamieji be langų buvo visai. Aš kažkaip prie B gal prie B. Gerai, tinka. Gerai, ir tada pereinam prie paskutinio. Čia aš parinkau, norėjau tokį truputį didesnį namą parinkti, kaip būna kartais tie tokie vadinami po nepriklausomybės statyti namai, kur tikslas buvo kuo didesnį sklypą namą įterpti. Čia nėra rekordininkas. Jo, ne rekordininkas, tik 380 kvadratų. Esu buvęs realiai Kairėnuose 1000 kvadratinių metrų name. Kiek laiko vaikščiai? Bet aš jo neapsėmiau pardavinėti, bet gal 14-15 kambarių buvo. Šildom 2. Tai gaila, jis man atrodo į rinką ir neišėjo ir negalėjau jo parodyti, manau, kad čia būtų geras perliukas. 2 kambariai išėjo į rinką, 12 ne. Čia nebent. Ir jisai, žinok, architektūriškai atrodė kaip va tas iš suklijuotų gabaliukų puzlės. Tai... Ir taip, žinai, ir aš įsivaizduoju, būna dažnu atveju tokiuose namuose, tarkim, nebūtinai 1000, bet ten, žinai, 500 kvadratų tų kambarių, ten tikrai 10. Žinai, ir eini
ir jie tokie būna neapstatyti, žinai, tai kambariukai ten grindys, tiesiog sienos, nu, tai ten kokia spinta. Mane kažkada veda, žinai, ir aš pamečiau skaičių, tas man atrodo, visi vienodi. Kambarį, čia buvom, dabar įeinam ir dar tada atsidaro ten, žinai, palėpęs sandėliukas, žinai. Visų kambarių po vieną nuotrauką įdėti ir baigėsi skelbimo tai limitas. Vaikams tai idealu toksai namas, žinai, slėpynės, žinai, žaisti ir... Tai reiktų namą atvykti gimtadienį. Su sutuoktiniam labai gerai, nes jie nesusitinka beveik. Jo, tai čia aš noriu parodyti galbūt ne tokį charakteringą, bet didelis namas, senos, po nepriklausomybės statytas, ten 95 metai maždaug, geroj vietoj, Stalupėnų gatvė čia yra prie Pilaitės, pirma linija, kaip sakyti, Pilaitės. Ir jisai buvo vietomis paremontuotas, vietomis neremontuotas, kai kas yra likę sena, kai kas nauja. Neužtruko pardavimas, gana greitai įvyko, bet įvyko pardavimas tik tai tada, kai šitą objektą pasiūliau savivaldybei, kur savivaldybė darė konkursą įsigyti turtą, kuris būtų pritaikytas vaikų globos namams. Tai beje, čia jie turėjo, jų versliukas buvo, irgi jie pačioje turėjo tokį mini privatų darželį. Tai iš tikrųjų išplanavimas labai iš karto tiko, savivaldybė nupirko bet ką noriu pasakyti, kad toks daiktas turi labai labai siaurą pirkėjų ratą, tai realiai buvo keletą apžiūrų, viena gal tik apžiūra reali, kur žmogus žiūrėjo perdaryti į butukus, kai būna tos didelius namus, perdaro į 4 ar 3 butus, bet netiko jiem tas išplanavimas. Tai... Aš esu tokį turėjus, tai nusipirko 2 šeimos, tėvai ir vaikai kartu gyventi, tai irgi ten pasidarė 2 atskiras virtuvės, nes šiaip labai sunkiai likvidų. Bet dažnai būna tokie didesni namai, tokia pirma mintis, kad arba pasiūlyti investuotojams, kurie butais dalina, arba darželiui, bet esu turėjęs atvejį, kada toks didžiulis namas, kaip sakyti, spyna, raktas pataikė į spyną. Šeima su daug vaikų, plus tėvai, ten paėmė tą didžiulį namą, ten su 8 kambariais ir dar buvo 200 kvadratų ūkinis pastatas, o ten automobilis jie remontavo, tai dar ir dirbtuvės pasidarė. Bet vėlgi labai reti atvejai. Nu ir kur mes šitą pastatom? Man kažkaip tai gal linkstų link B? Jie sunkiau juos parduoti, bet būna, kad prisitaiko. Bet nėra, kad pasakot, oi, ne. Vieną turėjau irgi šuniukų. Bet jeigu būtų tas 1000 kvadratų, tai mes gerokai kiltų į jo reitingą. Bent jau. Ignai gerai, sakai, buvai 1000 kvadratų name. Žmonės kokiu tikslu jį tokį statėsi? Turėjo plytų daug. Ką jie ten veikia? Bet vis tiek įdomi priešistorija. Ta priešistorija dažniausiai būna, kad ten buvo galimybės, galėjau gauti medžiagų, galvojau gyvens vaikai, turiu 4 vaikus, ateis su šeimom, su anūkais ir visi gražiai kaip itališka šeima gyvens. Žodžiu, kai stačiau, planavau, turiu 3 vaikus, jie turės dar po 3 ir viską iškart susiplanuoju. Tai tuo metu tiesiog toks laikotarpis buvo, žinai, ten šildymas atrodė, kad nieko nekainuoja, žinai. Medžiagų, jeigu gauni, statyk kiek nori. Susikombinuoji. Ir tiesiog tas po sovietmečio užspaudimas, žinai, kuris gyvendavo visi mažuose ten butukuose, dabar turi galimybę, žinai, ir varai. Ir galbūt tas prestižo buvo dalykas, kad kuo didesnį pasirodyti, čia, žinai, jau statusas ir panašiai. Nu tai tai prabėgo mes 10 objektų, kurie galbūt sunkiau likviduojami, nepasakysim, kad visiškai nelikviduojami ar kažkokie blogi objektai. Tai jūs galit irgi parašyti iš tikrųjų komentaruose, kokie objektai jums atrodo galbūt labiausiai nelikvidus, ar nuorodų atsiųsti galit irgi. Būtų įdomu iš tikrųjų gal. Tikrai nors ir linksma laida gavosi, bet suprasti reikia teisingai, kiekvienam daiktui savas pirkėjas ir skirtingų to nelikvidumo lygių būna ir dažnai, ką mes išnekėjom, kad kartais tas nelikvidumas irgi atsiremia į kainą, tarkim, tu ne visada jį gali vertinti su ten tokios pačios kvadratūros, normaliu, tarkim, būtų, kas liečia planavimas aukštus, reikia,
mes ir esame tam, kad paaiškinti, suprasti, kodėl jisai yra netipinis. Ir mes dar esam tam, kad parodyt galimybės iš to nelikvidumo gauti kažkokį kaip tik likvidesnį daiktą arba kaip patrauklį investicinę galimybę. Kas galėtų tikti pirkėjui, tipiniam arba mažiau tipiniam, bet vis tiek, kad labiau patiktų. Taip, nes... Dar paskutinis klausimas, o žinot kažkokį turtą, kur tikrai neparsiduoda? Nu, atrodo, ir kaina jau tik stipriai žemiau rinkos. Nu, tai, man atrodo, ir ta pati daktaro vila, kurią žiūrėjom. Aš turbūt labiau apie tai, kad sklypai. Kartais būna žmogus, sako, nu, bet vis tiek už kažkokią kainą galim parduoti. Nu, niekam to sklypo toj vietoje nereikia. Jeigu ten kokia... Arba jis probleminės formos kažkokios. Taip, ir būna, kad iš tikrųjų... Probleminės formos, ten kažkokio privažiavimo nėra galimybės. Arba menkavertis kažkoks daiktas, kur įdėti reikia daugiau. Ar kokia pelkė, ar ribojasi su kaimynais, kuriem jo nereikia. Būna sklypų, kaip suprantu, būna tokių, kur nieko nepadės. Ir sklypai, ir ne tik sklypai, žinai, būna, Senamiesty turėjom atvejį Palėpę. Tarkim, Palėpę, bet jinai labai specifinė, tasme Palėpė, tarkim, per maža, kad iš jos kažką galėtum nuveikti ir jau ten, kaip sakyt, gyventojai buvo iki tokio lygio, tasme stadijos pirėję, kad, sako, atiduosim už eurą. Už dyką šitą. Už dyką, tasme, pirkėjų tam investuotojai su sąlyga, kad, tarkim, jisai sutvarkys stogą. O stogo remontas kainuoja brangiau, negu, kaip sakyt, to daikto būtų kaina. Tai, tokie visokie. Tai visgi būna nelikvidaus turto. Būna. Jo, tai manau, kad metas judėti link pabaigos, o pabaigai visgi norėtumėm dar kartą padėkoti mūsų laidos rėmėjams. Tai yra internetiniai baldų parduotuviai Baldai 1. Ten tik likvidus baldai. Tik likvidus, labai likvidus baldai. Ir jie pavers jūsų turtą likvidžiu. Ir tas skelbimo portalas realu.lt, užeikit, pavartykit ir išsirinkit savo turtą. Tai va, o ką mes dar norime, aišku, ir jums padėkot, kad rašot, žiūrit, pasiūlykit. Komentuojat. Ja. Pastaruoju metu, naujų žiūrovų atrodo atsirado, naujų sekėjų, tai smagu, džiaugiamės. Jo, ir turim jau 9200 mūsų aktyviai sekančių, tai norim dar, kad labai paraginti, tikslą mes turim, aišku, turbūt jau nebepasieksim iki naujų metų. Bet dar pusantrą mėnesį liko. Bet jeigu jūs visi žiūrintis dabar, pasižiūrėsit, ašgi nesubscribinu, paspausit, tai gal ir pasieksim iki naujų metų. Žmonės sako, žinai, aš ten neprisijungęs, ne per savo akauntą žiūriu. Pabandykit, gal įmanoma. Pavyks. Ja. O gal mes, jeigu pasiektumėme iki naujų metų, gal kažkokią dovaną galėtumėm žiūrovom padaryti? Aš tai jau tikrai dedikuosiu dovaną, jeigu 10 tūkstančių... Ką mes galėtumėm padaryti? Pauliui, neprisižadėk per daug. Jeigu pasieksim 10 tūkstančių, padovanosim tam žiūrovui skanę vakarienę restorane. Bet kaip tu žinosi, kad 10 tūkstantinį? Nerasi, žinok. Čia reikia visiems dovanoti, žinok. Kažkokį ekstra epizodą mes padovanotumėm, kažkokį įdomesnį. Taip. Ok. Dar sugalvosim iki kitos. Bonus. Gal iš kažkas kitos erdvės gal padarytumėm. Jūs tik tai pasiekit, mes jau... Ką nors sugalvosim, jo. Tai ką, ačiū Jums, judam toliau ir iki kitų pasimatymų. Ate. Iki kitų kartų.